nerealu. Žinokit, nerealu. Nežinau, ką šią minutę galėtų būti geriau. Maistas. Šiandien sveikinuosi su jumis iš Milano. Čia labai daug balandžių. Jų čia visur pilna. Ir labai geras oras. No, thank you. You Angelina Jolie. Angelina Jolie? Beautiful. Oh, okay. It's Angelina Jolie, it's beautiful. It's Angelina Jolie. Thank you. O, Jėzus, kiek čia daug žmonių ir balandžių. Šitą miestą aš labai labai myliu ir jame buvau prieš metus. Taip pagalvojau, kad vėl reikia čia grįžti. Ir nors daugeliu Milanas nepatinka, bet man tai yra nerealus miestas ir įkvėpianti mados sostinė. Galiu nieko čia neveikti, tiesiog pasimti kavos, sėdėti kavinukėje ir stebėti žmonės. Ir mėgauti skaniu itališku. Visu. Nepaisant to, kad esu labai laiminga, būdama apsupta žmonių ir turėdama galimybę bendrauti tiek realiai, tiek virtualiai, bet aš manau, kad ateina toks laikas, kada tu turi pabūti su savim ir susigražinti tą energiją, kurią tu išdalinai. Kiekvienas turime savo būdų, kaip tą padaryti. Mano būdas yra kelionė vienai. Bent jau man apskritai kelionė solo atrodo nerealus dalykas, dėl to, kad tai toks kaip ir gaunasi vidinis testas, nes mano nuomonė įdomu ir patogu, pirmiausia, turėtų būti su savim. Čia esu be jokio plano, atsikeliu ryte, išgeriu kavos, suvalgau krosaną ir keliauju ten, kur noriu. Gerai, meluoju, gal truputėlį ir turiu tikslą aplankyti kelias savo mėgstamas parduotuves ir žinau labai kelias geras vietas, kur galima super skaniai pavalgyti ir dar atsiveria nuostabus vaizdas. Būtinai ten jūs nusivesiu. Tiesa, Milane būsiu tik tai 3 dienas, bet aš manau, kad šitą miestą 3 dienos yra pakankama. Dabar atėjau papietauti į mano labai mėgstamą vietą Obika. Čia yra pati skaniausia mozzarella, kokią aš esu ragavus. Nors aišku, labai mane vilioja ir pizzas. And I don't know, maybe you can... Okay. And also, can I ask a favor later? To make a picture. After you bring the food. That's it. Yeah, thank you. Va taip reikia suktis, kai keliauju vienas. O jokingiausia tai, kad pavyzdžiui dabar italams yra šalta čia, nes pavyzdžiui šiandien yra 10 laipsnių šilumos. Jie visi sėdi viduj, o aš sakau, ar aš galiu sėsti kieme, nes kai atėjau buvo labai didelė eilė išsirikiavus ir galvoju, tikrai nebus vietos, bet žiūriu, kad visa terasa beveik tuščia. Čia yra šildytuvas. Man labai šilta ir dar mėgaus fantastiškų vaizdų ir fantastiškų orų, o italai kreivai žiūri ir galvoja. Baigo. Laikas pakelti taurę šitą nuostabią kelionę. Nerealu. Dabar man vienintelis klausimas, kaip viską suvalgyti. Gerai, kad esu labai šaltas. Sąskaita už viską 42 eurai 50 euro centų. Nors tikslo apsipirkinėti visai neturėjau, bet nepavyko nieko nenusipirkti. Tai pirmas pirkinys šitas šalikas. Pamačiau Zaroj ir kaip tik einant pagalvojau, kad visai šalta ir reikėtų gal kokio šaliko. Ir atradau. Ir dar vienas pirkinys, visai netikėtas. Rankinė. Rankinė šiaip man tai reikėjo. Net Milanės žmonės keistai žiūri kainų su kamerą. Aš nuėjau 16 600 žingsnių. Tai sakau, ko aš taip pavargau. O kad jau nuėjau šitiek daug žingsnių. Vadinasi, vakarieniai bus pizza. Spėkit, ką reikia daryti, kai turi didelę ir minkštą lovą. Va taip.
Šiandien, pavyzdžiui, neišsirinkau ar mėgoti dešiniai pusėje, ar kairiai pusėje, tai mėgau per vidurį. Vakar kėliau tiek daug Insta stories iš viešbučio kambario, kad, nežinau, žmonės pagalvojo, kad nu šitai tai tikrai kažkas negerai. Bet nu, kad labai fainas viešbučio kambarys ir pats viešbutis. Tai negalėjau kitaip. Turėjau kelt daug stories. Juokas jėkais, bet tingiu keltis ir eiti valgyti pizzas. Nes nuėjau 16 tūkstančių žingsnių šiandien. Bet kelios minutės ir aš prisiversiu. Tai manau, kad jūsų kartu nepasimsiu. Čia eisiu visai šalia esantį restoranėlį pizzeriją, kurią man rekomendavo viešbutyje dirbanti mergina. Jeigu bus geras restoranėlis, pažadu parašysiu savo blogę. Mano šukuosena super. Labas rytas, šiandien antra diena. Oras nuostabus kaip ir vakar. Noriu pamatyti garsiasias Milano kapines. Jau susiradau kaip tenai nuvažiuoti, bet iš pradžių sugalvojau, kad noriu paragauti ledų ir atsigerti kavos. Iš tikrųjų dabar palaukit, nežinau ar aš teisingai einu. Va čia tai atostogos. O dabar einam atsigerti kavos į Starbucksą. Šitą Starbucksą man rekomendavo aplankyti Jolita. Ačiū tau. Tai dabar galvoju, ar aš į tą pusę nuėjau, nes spėjau, kad ne į tą. Čia. Laikas pasimti kavos. Thank you. Kad ir kaip krypi tai skamba, bet man tikrai rekomendavo pamatyti Milano kapinus. Nu tai ir pamatysim. Geri savo kavą, stebiu žmonės, va tokia yra mano meditacija. Sėdėti ir stebėti. Čia yra didžiausias Milano kapinės, kurios yra garsios dėl savo įspūdingų paminklų, monumentų ir visokių koplytėlių. Netgi jokaujama, kad šitose kapinėse turtuoliai net ir po mirties varžosi, kurio paminklas bus įspūdingesnis. Šita vieta šiaip yra viena lankomiausių Milane. Čia panašu nei kapinės, o į muziejų. Paminklai yra įspūdingesni vienas už kitą. Nemeluosiu, nėra labai jauku, bet ir nėra labai nejauku. Man atrodo, kad šitas kapinės primena vieną labai svarbų dalyką, kad turtų ir pinigų į kapus nei vienas nenusinešim. Akivaizdu. Pagaliau grįžau į viešbutį. Kad jau čia šiandien prieš paskutinę dieną Milane, tai galvoju vakarieniai pizza. Nu gerai jau gerai, ne pizza. Makaronai tada. Bet nuėjau šiandien 15 km. Tai nusipelniu. Tikrai. Ok, ir dar ką noriu pasakyti, tai kad kelionė vienam yra nerealu. Ne tik matai, kartais keliauti vienam yra nerealu. Kažkaip labai geras laikas čia. Guli va sau, žiūri televizorių. Valgai picas, makaronus, ledus. Ne, jokauju. O rimtai tai labai geras laikas pabūt su savim. Labas rytas. Nenoriu kelti. Šiandien skrendam namo. Vakar pizzerijoje aš užsisakiau pizzą ir man tą pizzą atnešė iškeptą širdelės formą. Pasirodo, pas italus taip yra. Jie neįpratė matyti, kad žmogus gali vienas vakarieniauti. Heart. Thank you. Sakiau. Organization, yes. Aš dabar galvoju, man tikriausiai šitą pizzą iškepė širdelės formos, todėl kad aš čia sėdžiu viena. Tikrai taip. Keliauti vienam yra privalumų. Skanaus.